Dažniausiai pacientės kreipiasi, kai aplinkiniai pradeda pastebėti ir komentuoti, kad jos atrodo pavargusios arba nuolat piktos, nors taip tikrai nėra. Arba pačios pradeda matyti su amžiumi susijusius pokyčius ar trūkumus veide. Pacientės nori išlikti jaunatviškos, būti patenkintos savo veido atvaizdu veidrodyje ar nuotraukoje ir paslėpti su amžiumi atsirandančius pokyčius, raukšles ar tūrio pakitimus. Kita priežastis – pacientės nori pakoreguoti veido simetriją ar paryškinti tam tikras jo dalis, kad veidas būtų proporcingesnis. Nesakau, kad būtinai reikia laikytis proporcijų, tačiau kartais užtenka tik vieno žingsnelio, kad būtumėm visiškai savimi patenkinti. Šiuo metu populiariausios estetinės procedūros būtų botulino toksino, hialurono rūgšties injekcijos, veido formavimas siūlais, gintaro rūgšties injekcijos, mezoterapiniai kokteiliai, lazerinės ir kitos aparatinės procedūros. Vis drąsiau moteris prisipažįsta aplinkinėms, kad joms atliekamos estetinės procedūros, tačiau dar yra ir norinčių nuslėpti šį faktą. Svarbus tampa ir laiko faktorius, kada galės grįžti į darbą, kokios bus žymės ar galės toliau užsiimti įprastomis veiklomis. Graži moteris ar gražus vyras – tai yra laimingas, pasitikintis savimi ir mylintis savo kūną žmogus.